Parduotuvėje prie kasos atvaro vyriškis, stumdamas 6 vežimėlius, pilnus prikrautus netvirsta, 6 vežimėlius, privažiuoja prie kasos ir lietai metodiškai ant judančios juostos deda. Ir vis maistas, maistas, gėrimai, maistas. Kasininkė muša, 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 skanuoja, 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 skanuoja. Galų gale praskanavo viską, žmogelis susimokėjo, jinai išmušė čekį, atiduoda gražą ir galva, kaip čia jam įgėlus šitam jaurybei. Klausykit, ponulį, o jūs šitiek maisto nusipirkęs tualetinio popieriaus nepamiršat paimt? Panelė, kam? Pas mane čekis 54 metrų.